Toliau Lietuvos krepšinio lygos varžybose neklumpa Kauno Žalgirio krepšininkai. 21-ame reguliariojo sezono mače kauniečiai 104-69 sutriuškino Kėdainių Nevėžį ir sumažino pastarosius ekipos šansus patekti į atkrintamąsias varžybas. Žalgiris jau mačo pradžioje pasiuntė varžovus į nokdauną, kai pelnė pirmuosius 11 taškų. Įpusėjus kėliniui Žalgirio persvara viršijo 20 taškų. Nors prieš ilgąją pertrauką kėdainiečiai priartėjo iki 40-53, antroje mačo dalyje Žalgiris nebepavejamai pabėgo. Nugalėtojams Paulius Jankūnas pelnė 20 taškų, Markusas Braunas pridėjo 13, Mantas Kalnietis ir Artūras Milaknis įmetė po 12. Nevėžiui Vytenis Čižauskas surinko 14, Egidijus Dimša įmetė 13, Paulius Belevičius 11 taškų. It was good for us, even we had some injuries. We had postures and watching out from the last game that we were injured. Players, I will say they have good moments and bad moments. We have to work and continue to do our job. I'm satisfied from their job till now. I'm very happy with my players. But we have to correct. We try today to do something different. We try a little bit to play some different kind of defenses, to correct some things. Plus, as I say, from next week we have to be focused also for the Final Four. Ir vis dėlto jie yra pakankamai aukštesnė lygio komanda. Taip, jie psichologiškai buvo pasiruošę, buvo po labai gerų rungtynių, žinoma, tas nusiteikimas visą. O mes kažkaip galvojam, gal klostysis lygiai taip pat kaip rungtynės Kėdainiuose, kaip čia paprasčiausia savaime. Taip paisės ir bus nedidelis skirtumas. Bet išėjo visiškai atvirkščiai. Tik truputį atsileidė, Žalgiris nelaukė, jisai duosi kuprą, kai turi būti. Tai va ir gavosi tas momentėlis, supranta, tik mes rankos kišenėse palaikėm. Ir gavom, kai turi būti pamokų gerų. Šiandien tokia problema, kad po dviejų kelnių Rolandas Alyvas pasijautė blogai, ar apsinuodymas, ar dar kažkas pasakė, kad negali žaisti. O trečiam kelinį per viduriuką, kada Čižauskas Vytenis kažkas kelienui pasidarė šiaip neaišku, medikai ir kas pateiks tas išvadas ir būtent tuo momentu išsiderino mūsų visiškai žaidimas. Tada pasidarė toks visiškai chaotiškas, kas turi kamuolį, kas ką nori, tas tą daro. Nebuvo aikštėje jokios tvarkos, o pirmas numeris atsako už tvarką aikštelėje. Kitas rungtynės kauniečiai šeštadienį žais Utenoje, su vietos Juventus ekipa. Nevėžis tą pačią dieną namie priims Alytaus krepšininkus. Vytautas Mikaitis, Basket News LT.